Ačiū tau, Marcelijau, už tavo gyvenimą, už tai, kad leidai prie jo prisiliesti ir už tai, kad tavo gyvenimas palietė mus. Foną, kuriame iškeliavusi, tai galėčiau pasakyti, kad Velykų sniegas yra, balandžio sniegas yra Velykų metafora, prisikėlimų metafora, to visą nugalinčios meilės, visą nugalinčio gailestingumo ir tiesos metafora. Nepaisant visko, nepaisant sniego, to kas iškyla, vis dėlto pavasaris, vis dėlto prisikėlimas.
šiandien su ta mintimi, prisikėlimo viltimi, nežinom kaip, kokiu būdu. Ir paleidžiam Vacezų Martinaitį tikrovę žemėje, tikėdami, kad per tą pačią prisikėlimo tikrovę viską žinom, kaip tęs savo buvimą kartu su mumis, su savo mylimais ir pirmiausiai, bet ir su visais tais, kuriems jis kalbėjo, norėjo. Thank you.